Sveiki, aš esu Eglė Benytė, Anykščių Antano Vienuolio gimnazijos ABG info žurnalistė. Šiandien mes domimės, kaip sekasi balsuoti už Lietuvos mokinių parlamento kandidatus. Koks buvo mokinių aktyvumas per pirmąją pertrauką? Nemažas. Susidarė netgi eilutė, nors iš tikrųjų labai sunku kalbėti, nes pirmą kartą vyksta elektroniniai rinkimai. Elektroninis balsavimas labai, iš tikrųjų sunku kažką tai sakyti. Iki šios valandos yra prabalsavę 16% mokinių. Tai reiškia, kad ir vakar, kurie balsavo, ir šiandien. Bandysim aktyvinti. Kaip manote, ar elektroninis balsavimas skatina mokinių aktyvumą? Iš dalies jie yra nepriklausomi nuo to, kur balsuoja, kada balsuoja ir kaip ir galėtų pasirinkti savo patogiausią laiką. Iš kitos pusės, kai jie nemato kažkokio konkretaus rezultato, kad visi eina balsuoja. Kai nėra minios bandos jausmo, truputį viskas vyksta ne taip aktyviai. Kaip manote, ar sulauksime dar daug balsavusių? Taip, turėtume. Ar tikitės laimėti? Yra tokia galimybė. O už ką balsuotumėte, jeigu negalėtumėte balsuoti už save? Tai faktas, kad nebalsuočiau už save, nes kaip galima balsuoti už save, tai yra labai negražu. Teisingai. Tai va. O šiaip tai aš prabalsavau už Joną. Aš dar nebalsau, bet kodėl? Pasyvų žmogus. Ką jūs manote apie elektroninį balsavimą? Aš manau, kad yra labai geras dalykas, nes tu gali bet kada prabalsuoti, gali balsuoti namie, gali pagalvoti ir balsuoti bet kurią pertrauką. O ne taip, kad ten per vieną pertrauką visi susigrūdė su tais bilietėliais ten ir balsuoja. Mažiau darbo nuomonė. Ko palinkėtumėte laimėtojai? Jo, būti aktyviam, jeigu pateksi į LMP. Jeigu pralaimėsi, pavyzdžiui. Jo, nes šiaip tie, kad pasisektų. Greitai. Kodėl nebalsuoja? Greitai.